Skaičių koncentracija į augalus kūnui atkurti. Trečia dalis Grigorij Grabavoj. Visuotina absoliuti sveikatos norma pagal visų laikų parametrus. Abrus. 894 norma, 328 norma, 719 norma, 818 norma, 498 norma. Kintamosios vynuogės. 649 norma, 798 norma, 394 norma, 841 norma, 848 norma. Vakarinė kasija. 594 norma, 318 norma, 497 norma, 584 norma, 547 norma. Cinamonas 414 norma, 864 norma, 519 norma, 648 norma, 71. Tegul tai būna per amžius ir iki begalybės. Fiksuoju rezultatą pagal visus realybės objektus, kurie šviesoje sielos fone ir pervedu šią valdymo sistemą į nepertraukiamą valdymą nuo šiandien iki begalybės. Video įgarsino ir sukūrė Sigutė.